Labas rytas, trečiadienį, rugpjūčio 4-ąją. Apžvelkime, kas gi rašoma šios dienos spaudoje. Rytoj laukite saulės cunamio, skelbiama Respublikoje. NASA's mokslininkai perspėja, kad ketvirtadienį Žemė gali smogti šėlstančio kosminio oro banga, kilusi po didžiulio sprogimo Saulėje. Ji gali sutrikdyti energetikos ir komunikacijų sistemas, bet greičiausiai jos poveikis apsiribos šiaurės pašvaiste, kurią galime išvysti ir Lietuvoje. Apie tai pokalbį su mokslininku Algirdu Kazlausku. Keturračiai monstrai kenkia gamtai, teigiama dar viename Respublikos rašinyje. Šios transporto priemonės ciniškų poilsiautojų rankose virsta monstrais, niokojančiais tiek privačias žmonių valdas, tiek saugomas nacionalinių bei regioninių parkų teritorijas, piliakalnių ir pilkalnių šlaitus, upių vagas ir krantus. Jų padarytą žalą gamtai tiksliai nustatyti yra nelengva. Pagrindinė verslo žinių tema – geležinkelio planai baugina vežėjus. Naftos perdirbimo gamyklos Orlen Lietuva ketinimai statyti produktotiekį Mažeikiai Klaipėda ir mažėjantys krovinių srautai iš Rusijos skatina Lietuvos geležinkelius kurti strategijas, kaip kompensuoti prarastas pajamas. Dalį jų ketinama atimti iš automobiliais krovinius gabenančio verslo, tačiau nei krovinių, nei keleivių vežėjai geruoju nusileisti nežada. Lietuvos ryto rašinyje Rusijos karščiai baido ir Lietuvos vežėjus rašoma – geriau mažesnis pelnas nei didesnė rizika. Taip nusprendė vežėjai iš Lietuvos susidūrė su rekordiniais karščiais Rusijoje ir išgirdė apie ten siaučiančius gaisrus. Todėl dabar jie maisto prekės veža tik iš Maskvos, o iš ten gabena jau vietos įmonės. Lietuvius gelbėjo visi, bet ne Lietuva. Tai pagrindinė Vilniaus dienos publikacija. Lietuvos studentai apsilankę Irane buvo apvogti, palikti be dokumentų ir pinigų, tačiau teigė nesulaukė Lietuvos diplomatų pagalbos. Svečioje šalyje jie kankinosi daugiau nei 2 savaites, o nelaimėlius gelbėjo kitų valstybių atstovai. Būsto nuomos rinkoje pagaliau galima pajusti pagyvėjimą, rašoma Vilniaus dienoje. Savo namų ieškoti suskubo studentai. Nors paklausa yra, kainos Vilniuje išlieka stabilios arba net truputį kinta. Vasaros rinkos tendencijos, pasak ekspertų, palankesnės nuomininkui, o ne būsto šeimininkui. Apie tai skaitykite publikacijoje Nuomininkas vis dar dievas. Šiandien atsisveikinu, susitiksime rytoj.